stop juostos maršrutas numeris 25. Bankai tarpukariu. Iš to meto spaudos. Ūkininkas. Ponuliuk, aš jau viską įkeičiau, o pinigų vis tiek reikia. Ar negalima būtų bobos dar įkeisti už smulkesnę paskolą? Šioje laidoje. Tai čia krautuvėlės. Mes praradom puikų istoriką, bet turėjom neįlinį politiką. Pinigai nesmirdo, tautybės neturi, ar yra prasmės tokius ir kurti. Bet jeigu neturi vertybinio stuburo, prasideda, nu, čia prasideda problema. Čia baigėsi bankas ir čia buvo ta laiptinė. Ir toliau, kur tie visi žvėris, ten naisime, jau buvo pasažas. Šio maršruto veikėjai, ekspertai, architektūros istorikė Jolita Kančienė, Vytauto didžiojo karo muziejaus darbuotoja Aušra Jurevičiūtė, Vytauto didžiojo universiteto ekonomikos katedros profesorė Kristina Levišauskaitė ir istorikas docentas Kastytis Antanaitis. Idėja kurti lietuvišką banką kilo Pirmojo pasaulinio karo metu. Jungtinėse Amerikos valstijose buvo renkamos lėšos Lietuvos banko kūrimui. Pirmasis nepriklausomojo Lietuvoje komercinis bankas įsikūrė 1918 pabaigoje, o po ketverių metų rudenį įkūriamas Lietuvos bankas. Su Vytauto didžiojo karo muziejaus darbuotoja pasivaikščiokime po Lietuvos banką, kuriame buvo įkurtas tuometinio premjero butas. Šitais laiptais galbūt vieną kitą kartą jis užlipo, bet šiaip jis turėjo kitą įėjimą iš gatvės, atskirus duris, kuris patekdavo tiesiai į butą. Pirmosios vyriausybės vadovas gimė Dysnoje, Švenčionių apskrityje. 17 išvyko į Sankt Peterburgą. Gramatikos įmokė Kazimieras Būga ir būsimasis prezidentas Antanas Smetona. Čia jų priėmimo kambarys, darbo kambarys. Augustinas Voldemaras aukso medaliu baigė gimnaziją ir įstojo į Peterburgo universitetą, istorijos ir filosofijos fakultetą. Vėliau dėstė Peterburgo ir Permės universitetuose, stažavosi Italijoje ir Švedijoje. Kaip čia sako istorikai, mes praradom puikų istoriką, bet turėjom neįlinį politiką. Aš manyčiau, kad gerai, kad toks Valdemaras buvo tada, kai mum jo reikėjo, nes tie 18-19, visas Lietuvos pripažinimas, tai tos pažintis, kurias turėjo jisai, aišku, ir kiti žmonės, davė labai daug. Augustinas Voldemaras pasisakė už visišką atsiskyrimą nuo Rusijos imperijos. Lietuvoje vadovavo pirmajam ministrų kabinetui. Taip pat buvo užsienio reikalų ir krašto apsaugos ministras. Kalbų mokėjo nurašų 7, 8 ir 3 senasias – lotynų, senai graikų ir hebrajų. Jis joms skaitė, rašė, tą jis galėjo daryti. O praktiškai galėjo rašyti beveik visom europiniam kalbom. Tai, kad jis nuvažiavęs į užsienį, galėjo bet kurios valstybės lyderių kalbėti jo kalbą. Tai iš tikrųjų darė didžiulį įspūdį Europoje. Nu, toj atvažiavo kažkoks, tai iš kažkokios šalies, kurios net nėra žemėlapyje, ir jisai gali su mumis bendrauti lygis su lygiu. Kopė, jis neturėjo jokių turtų, tik tai va šitą valdišką butą, kurią jam suteikė valstybė. Augustinas Voldemaras pirmasis išvyko į Vokietiją prašyti finansinės paramos Lietuvai ir gavo 3 milijonus markių kariuomenės ginklavimui. Bet tuometinis premjeras net neketino visų pinigų leisti krašto apsaugai. Tuo metu jam atrodė, kad Lietuva nieko nesiruošia pulti. Taip, jisai suvokė kaip premjeras, kad turi būti lietuviškas bankas, tvirtas. Aišku, valiuta jau žinoma, kad tikrai buvo litas, tikrai tvirta, padengta auksu. Ir tai labai svarbu. Ir tas pats pastatas iš tikrųjų tautai žmonėm turėjo parodyti. Va, mūsų bankas, mūsų valstybė, jinai didelė, jinai tvirta. Tai irgi psichologiniai momentai. Valdemaras buvo vienišius. Jis nedirbo komandoj. Jis kaip premjeras, nesvarbu, ar jis premjera, ar užsienio reikalų ministrų, jis praktiškai, kaip atsimena, jo kolegos nebendraudavo. Sakydavo, laba diena, ateina į kabinetą ir dirba. 1929-aisiais Antanas Smetona nušalino Augustiną Voldemarą nuo pareigų, ištrėmė iš Kauno. Gyvendamas Zarasuose, Voldemaras rengė valstybinį perversmą, kuriam nepavykus buvo nuteistas 12 metų sunkiųjų darbų kalėjimo. Sovietmečiu su žmona buvo ištremtas į Šiaurės Osetiją. Mirė Maskvos kalėjime nuo išsekimo. Žmonės iš tikrųjų tada džiaugėsi, kad jie turi laisvą Lietuvą. Jie ją atkovojo ir saukominė tokios jau menkos tos saukos, kaip mūsų tautai. Ir jie džiaugiasi kiekvienu tuo geru darbu, kuris buvo Lietuvai padaromas. Jeigu susirinkdavo ar į sodelį, ar kur kitur, žmonės džiaugiasi, va mūsų vasario 16.
ar ten gegužės 15 steigimo Seimo sušaukimo diena, ar kokia kita šventė. Ir aišku, daugelis tų žmonių, kurie buvo valdžioje, buvo tikrai nesavanaudžiai. 1920-ieji. Dar prieš įkuriant Lietuvos banką, šalyje veikė 7 komerciniai bankai, arti 100 kredito kooperatyvų. Didžioji dalis Kaune. Skaičiuojama, kad vien Laisvės alėjoje veikė 10 įvairių bankų. Palyginimui maždaug tiek pat ir knygynų. Didžioji dauguma bankų steigėsi carinių pastatų antruosiuose aukštuose, kaip ir kino teatrai. Bet buvo ir specialiai tam statytų rūmų. Vienas seniausių – žydų bankas, bet apie tai vėliau. Prie mūsų maršruto jungiasi architektūros istorikė Jolita Kančienė. Einame į Lenkų smulkaus kredito draugijos rūmus, taip vadinamąjį Lenkų banką. 1932 architektas Edmundas Frykas. Ketvirtam dešimtmetį architektūrai Kauno ir Lietuvos jau klestėjo modernizmas. O čia 32 metai ir tas retrospektyvizmas rodo norą tokios reprezentacijos suprastos savotiškai, kaip apie Lenkus sako, honorovi, ar ne tokie. Tai ir jie banką norėjo, ypač tokioje kaiminystėje, šalia teisingumo ministerijos, to paties Fryko projektuotos, šalia seno Rusijos carinio banko ir netoli Lietuvos banko, kurie yra tokios reprezentatyvios, gan pompastiškos architektūros, tai Lenkai nenorėjo nusileisti ir taip pat tokį solidų, puošnų pastatą pasistatyti. Na, čia mes esame pagrindinė operacijų salė, kurios erdvė kyla per du aukštus, lenktoji pusapvalė salė kolonadom atremta ir štai tas juosta frizo papuošta girliandom, lūbų visokie apvadėliai, pilastrai, ypač puošnus prabangus laiptai su tokiom išsipūtusiom tūriniam balesinom, vimaršiai laiptai dvi pusiai ir tokie taip pat labai išraiškingi suktukai, vazos ir voliutos tos tokios susuktos, na, teikia labai didelę prabangą. Tuo metu bankuose buvo įprasta, kad banko valdytojas arba dirbdamas, o dažnai ir gyvendamas, nes būdavo ir butai, tuose pačiuose pastatuose galėtų stebėti pro savo langą, kas vyksta toje operacijoje salėje. Nežiūrint visų politinių reikalų susijusių su Vilniaus netekimu, kauniečiai draugiškai sugyveno su Lenkais. Čia langą gražų galim matyti tokį pus apskritį. Čia buvo valdytojo kabinetas, pro šitą langą galima buvo stebėti veiksmą salėje. Pamenu, kad kažkur tai va štai ir matau čia autentiškas plyteles. Sklype aplink smulkaus kredito rūmus kūrėsi Lenkų draugijos, bet to Kaune veikė Lenkų mokykla. Sovietmečių pastate buvo biblioteka, žemės ūkio bankas, taupomoji kasa. Čia jau buvo visai ūkinė dalį, kadangi šitie laiptai jau čia buvo ne terasa, o betoniniai. Ten matosi su tom arkom brolių Salomonų tabako fabriko sieną su tom arkinėm nišom čia. Na, tokie tai geometriniai ornamentukai kuklus, bet tokie iš vos ne antikos laikų. Toks jaukus kiemelis irgi sutvarkytas ir čia matomės truputį reljefo peraukštėjimas, gatvė truputį žemiau. Šipsokitės. Tačiau, na, Frykas ir buvo toks improvizatorius, jisai niekad vieno aiškaus stiliaus neprojektavo, dažniausiai įvairių detalių įvesdavo. Užrakinta turbūt reiks grįžti tuo pačiu keliu. Ne. Tai matom suporintas štai prie pagrindinio rizolito įsikišusio suporintas ant aukšto cokolio pakeltas korintinės kolonas, viršui stoga šlaitinis, stoga pridengia toks atikas iš balesinų baliustrų, granitinių tinkų išryškintas pagrindinis portalas su trikampiu sandriku, portalas papuoštas joninėm kolonom, virš durų viršlangis ir matosi, kad ten vieta buvusiam užrašui. Na, einam į žydų banką.
Tai va, žydai pirmieji, jų bankas iškilo anksčiau negu Lietuvos valstybinis bankas. Na ir pagrindinis šio banko tokios savastis tai buvo, kad urbanistinė ta savastis, kad tai buvo pasažas. Ir bankas stovėjo, trijų aukštų bankas stovėjo prie Ožiškienės gatvės, o iš Laisvės alėjos jį vedė parduotuvių pasažai. Takas, vidury takas, iš šonų parduotuvės. Užeikime į centralinį žydų banką ir buvusį pasažą. Šiandien čia zoologijos muziejus. Mus pasitinka ūkio skyriaus vedėjas Rimas Kuprys. Labai diena. Kančienė, Jolita. Na, mes ieškom žydų banko pėdsakų. Štai čia pirmo aukšto planas. Matom, įėjimas iš Laisvės alėjos ir šonuose iš pradžių parduotuvėlės. O pats banko tūris, jau korpusas, triaukštis, stovėjo prie pat Ožiškienės gatvės, kurio pirmajame aukšte buvo parduotuvės, todėl buvo palikti tarpai atviri kaip lauko koridoriai, tai užstatyti ir pro jų, ten vadinkim liaudiškai bromas, buvo galima eiti nuo Ožiškienės gatvės iki pat Laisvės alėjos skersai. Kur prasideda? Čia galima įsivaizduoti tas pasažo, vien kažkokio pasažo rūsys yra. Kairioje turbūt. Ir čia krautuvėlės, krautuvėlės, krautuvėlės. Stoji. Mes einam viduriu ar kraštu? Čia mes. Dar va dva senoji visa banko. Palaukit. Ir po tom krautuvėlėm buvo rūsys. Va. Ar mes ne šitą pusę einam? Šitą. Dabar. O čia tais laiptukais palipėjus jau galima įtarti, kad jie einam į banką. Į banko rūsį. Tuo pandusu. Tie posūkiai ir paskui ten atsiranda. Čia galim parodyti, kad būtų, čia mes atsidūrėme štai prie rūsį, prie šitų. Lipu iš rūsio, jau banko patalpoje, iš rūsio į pirmąjį aukštą. Čia jau matome, tą laiptinę baigėsi, nes čia jau yra rekonstrukcijos, zoologijos muziejaus rekonstrukcijos platus laiptai padaryti. Kokių nors sienos, o ar kitas neįsigas? Labai. Ne, na, nebijot. Nu va, pavyzdžiui, čia va, įspūdingi. Nu va, štai kokia čia kolona, gerai, kad pralindau. Kokio dydžio pamatų stulpai. Perdangos lubuo iš kautelbiškos visos. Mhm. Atėjo va bromai, kur vidinė. Kairys, dešinys, tai jie išlikę. Valio. Vienas kraštas, anoj pusėje kitas kraštas. Nu jo, tik tai tos arkos nuimtos. Buvo tokios, nu, arkos, toks kartu su fasadu toksai darytas architektūrinis sprendinys. Krautuvėlės, krautuvėlės, krautuvėlės. Šitoj vietoj, kur dabar trys aukštai, tai buvo apatinė dalis atvira ir ją buvo galima eiti ir jungtis link su Laisvės alėjos pasažu. Tai ne per šaltą. Tai kaip galima, jeigu čia pažiūrėtumėm, apatinė dalis su tais varustais ir tai tom dekoratyviniam dalelytėm, tai yra dar autentiška. Tik visa pirma dalis, visas ta plotmėje užaklinta ir dar pačiam viršui matom 1924. Čia pagrindinės durys, tie dekoratyviniai elementai, bet tie rūstai, tas surūstavimas visas, rėžiai šitie į dubiniai tokie. Na ir visa šita plotmė, va, užlyginta, nieko nėra. Na. 1925-ieji. Banko pastato projekto autoriai – inžinieriai Grigorijus Mazelis ir Mikas Grodzenskis. Statybą prižiūrėjo architektas Feliksas Visbaras. Taip, užlipom šitais. Užlipom, įėjom. Čia antras aukštas. Antras. Filmuokim atidžiai. Pagrindinės operacijos salės yra fragmentai tik išlikę. Tai yra kolonada visa. Operacijų salė, tai tarp kolonų stovėdavo darbastaliai. Čia sėdėdavo tarnautojai, čia vidury lankytojai. Ir lubas, pasižiūrėkit, net matosi lubų ornamentai. Lubų plafonuose, šituose kesonuose matosi toksai subtilus, neaiškios stilistikos, tokie štai apvadai. Ovalinės laiptinės dalis, šita čia dalis. Taigi čia baigėsi bankas ir čia buvo ta laiptinė
šitos laiptinės šoninės jau yra čia sovietinių laikų. Ir toliau, kur tie visi žvėris, ten naisime, jau buvo pasažas. Čia jau pasažas. Laisvės alėja. Ar ne? Va čia kolonos, kur užstatyti, padaryti perdenginiai čia. Mintis dar, taip sakant, pėdsakas dar matosi. Čia trečiasis aukštas buvo administracinis, jisai buvo sudalintas patalpomis. Ieškom tų arkų. Na, buvo trečiasis aukštas ir viskas. Virš pasažo šita dalis užstatyti. Prekybos pasaže veikia kavinė, krautuvėlės, kirpikla. Didžiausia mieste privati Abelio Balošerio biblioteka su 74 tūkstančiais knygų. Be to, veikia atviras vasaros kino teatras. Na, vis tiek radom kažkų pėdsakų. Čia pro langą matome tą kiemelį, tą įėjimą iš Ožiškienės gatvės. Galbūt net tam sienų nelygume užtinkavime ten ir matosi kažkokia perdangų vietos, nes tinkas taip, na, atmestinai nutinkuotas, kadangi čia nematomas fasadas. Šalia kaiminystė automatinė telefonų stotis ir čia už sienos paštas būtų. Tai paštas automatinė telefonų stotim tokią vieną kompleksą sudarė, einantį nuo Laisvės alėjos iki Ožiškienės, Žydų bankas antrą kompleksą. Kokie tai projektai jaunimo čia jie savo? Praeisim pro juos. Beveik kiekviename Lietuvos miestelėje veikia žydų bankai. O čia buvo visos Lietuvos žydų bankų finansavimo ir atsiskaitimo centras. Bankas garsėjo ryšiais su žinomais tuo metu įvairių Europos šalių bankais. Žinau, kad 48 metais čia jau įsikūrė zoologijos muziejus. Bet kaip pagal Zygaus projektą buvo atlikta rekonstrukcija ir įkurta zoologijos muziejus. Tada buvo pastatyti vartai metaliniai, uždarantis įėjimą į tą pasažą. Tačiau zoologijos muziejus buvo tik banko pastate. O parduotuvėlės veikė iki pat antrosios rekonstrukcijos 75 metų, kuri prasidėjo 75 metais ir tęsėsi iki 81. Pagal Alfonso Keturkos projektą, taigi 81 metais jau čia atsidarė visišką po didžiulės intervencijos sunaikintas pasažas ir Kauno ta savastis didžioji, kuri buvo iki to laiko. Ir manau, didžiausias praradimas tai yra šio žydų banko sunaikinimo, kadangi tai buvo pakankamai ir ypač originali architektūra, kuri tokia gan tikrai ne visai būdinga Kaunui, net įvairios ten tos horizontalus visas dalinės aptakios formos, buvo tokie bokšteliai, zikuratų formos, tokie rombais laiptuoti sudalinti, šviestuvai ant irgi zigzaginių kotų pakabinti. Labai originalus ir labai savitas ir aišku, to ir įdomus. O dabar kartu su architektūros istorike Jolita Kančienė pasivaikščiokime po taip vadinamąją bankų gatvę. Prie mūsų maršruto jungiasi Vytauto didžiojo universiteto docentas istorikas Kastytis Antanaitis ir profesorė ekonomistė Kristina Levišauskaitė. Tik tai 19 amžiaus, 8-am, 7-am, 10-mečiu, čia pirmieji bankai, va dabartinės Lietuvos ar buvusios LDK teritorijoje atsiranda, kaip juos suvokiam. Buvo ir iki tol, ir skolinimai, ir bajorai vertėsi, ir miestai, ir kas ten tik nesivertė. Bet kad tai būtų įforminta juridiškai, kad būtų apskaičiuojamas pelnas, kad mokėtų mokesčius, tai viso to tiesiog neegzistavo. Tai čia gal galima sakyti tokia, jei ne pirma, tai antra karta bankininkystės va šitam regione. Ir Lietuva nuo Lenkijos ten ar Latvijos, ar na, Rusijoje ten, kai viską suvalstybina, tai jau smarkiai skiriasi, bet nuo šito regiono ar Balkano skiriasi labai, labai nedaug. Sakykime, broliai Vailokaičiai, Tilmansai, Soloveičikai, visi jie, aišku, iš tikrųjų, iš vienos pusės pramoninkai, verslininkai. Vėlgi, reikia pasakyti, kad dauguma jų, kaip šiandien sakytume, nebaigė tokių mokslų, kurie būtų tam verslui valdyti reikalingi. Bet to laiku jie išėjo įvairius mokslus, pradedant nuo teologinių, dvasinės seminarijos studijų kokių nors, kažką tai pastudijavę papildomai, aišku, daugelis jų Rusijoje, Peterburgė, Maskvoje, kai kas vakaruose mažiau, ir suprato, kad be savo pinigų ir savo pinigų sistemos ir savo galimybės prieiti prie kreditų, prie finansinių išteklių neįmanoma to padaryti. Laisvės alėja 92.
1918. Lietuvos banko pirmtakas – prekybos ir pramonės bankas, įsikūręs cariniame pastate. Steigėjai Martynas Yčas, Juozas Tubelis ir Adomas Prūsas. Šis bankas buvo vadinamas inteligentų banku, nes tik iš patriotinių paskatų banko akcininkai tapo pirmieji šalies politikai – Smetona, Valdemaras, Yčai, bet ir kunigai ir meno žmonės – Maironis, Petrauskas, Šimkus, Žmuidzinavičius, Jablonskis. Entuziazmas buvo aplamai ir iš Lietuvos visuomenės, kad atsirado štai mūsų bankas, pirmasis tikrai lietuviškas bankas, kurį mes čia turim, tai visai nieko bendro neturintis ir nelabai ką suprantantis, kad žino, kad tik tai bankas ir ten yra pinigai, bet šiaip labai žinomi veikėjai tarpukario Lietuvos, kurie įsigydami akcijas likti kartu. Ne tik žodžiu, bet rėmė tą banką. Pirmajame aukšte buvo parduotuvės, knygynai, buvo garsusis Laisvė restoranas, kurį mėgo menininkai, kuriame mėgo rinktis. Taip pat šiame pastate buvo bendrovė kultūra, taip pat buvo Austrijos pasiuntinybė ir konsulatas. 1936-aisiais teismas banko valdytojus pripažino kaltais dėl to, kad nesirūpino banko reikalais. Byla teisme buvo nagrinėjama net 11 metų. Pernelyg vyriausybė jį rėmė, po to labai jie užsižaidė su hiperinfliacija Vokietijos markės. Na ir galų galia po to ir sustoti nebegalėjo, kai prato gerai gyventi, beliko tik falsifikuoti duomenis. Bet ir jo veikla greitai aptiko ir kada jis ten 24-ais veikti nustojo. Ten apie trečdalį savo kapitalo išvaistė vienai par kitai, bet kitkas liko. 18 metai pramonės prekybos bankas, o paskui labai greitai vienas po kito, galima sakyti, visa tarpukario Lietuvos bankų sistema susiformavo per 3-4 metus. Keliaukime toliau. Laisvės alėjos ir Vasario 16 gatvės kampe buvęs kooperacijos bankas. Tarp banko steigėjų daugiausia valstiečiai liaudininkai bei socialdemokratai pasisakė už alaus, tabako ir žibalo monopolio įvedimą, kas anot jų buvo vienintelis būdas įveikti ekonominę krizę. Bankas kontaktuodavo su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, jos steigėjai kūrė dvi stambes akcinės bendrovės – Nemunas ir Inguva. Kooperacija, kada iš tikrųjų žmonės tampa savotiškais nariais yra tame banke. Na taip dabar, kaip sakykime, kredito unijos, kad ir labai formaliai nutolomės nuo tos pirmapradės nuostatos. Iš to banko gali tikėtis kreditų, paramos finansinės, yra vienai per kitaip fiksuoti, kad jie yra nariai. Tai jo vienas iš iniciatorių buvo pati, sakykime, Lietuvos žemės ūkio ministerija ir daugiau buvo paskui jau tų steigėjų, bet irgi pagrindas buvo padėti ūkininkams su kreditais, su dažniausiai vėlgi trumpalaikiai įsigyti žemės ūkio priemonėm, padargams, gyvuliams ir panašiems dalykai. Tas vadinamas bankas tai iš vis turėjo tų vadinamų kooperatyvų arba smulkių bankelių vietose daugiau kaip 200. Beje, pirmasis žemės banko pastatas buvo įsikūręs Laisvės alėjoje 27. Bankas teikė trumpalaikės paskolas daugiausia ūkininkams bei žemės ūkio įmonėms. Šiandien kai kurios apleisto pastato vidaus detalės mena istorinę praeitį. Sovietmečiu šiame banke buvo padaryti komunaliniai butai, kuriuose gyveno net keletą šeimų. Vėliau žemės bankas įsikūrė Donelaičių ir Daukanto gatvių kampe. Šiandien čia Kauno technologijos universiteto centriniai rūmai. Žemės ūkio bankas, kuris ir skirtas buvo valstybės, sumanytas remti žemės reformą, ūkininkus, na tai jo ten tas įstatinis kapitalas 50 milijonų turėjo pasiekti ir tai tik per 10 metų valstybės skiriant pinigus, na o tuometinė Lietuvoje, tai atleiskite, ūkininkai 80% Lietuvos gyventojų sudarė. Toliau Laisvės alėjos Maironio kampe komercijos bankas, 1914. Steigėjai verslininkas Richardas Tilmansas, Leontijus ir Maksas Soloveičikai, Povilas Olšauskas ir Povilas Medimas. Didesnė dalis akcinio kapitalo priklausė Tilmansų šeimai, o trečdalį akcijų buvo nusipirkęs vienas Vokietijos bankas. 19-20 amžiaus sandūra, kol nebuvo pastatytas carinis valstybinis bankas, čia valstybinio banko Kauno skyrius, Laisvės alėjos ir Maironio kampas.
Šio pastato architektūrai taip pat matome va, tokių moderno bruožų, tokio šiauriečių, santūraus moderno. Ir Ušakovas ir projektavo, na, kur Adamkaus biblioteka yra ta nama. Ir vasario 16-osios mes turim labai nedaug to moderno pastatų. Tai šitas vienas iš jų. Tačiau jis dabar visiškai nėra autentiškos būklės. Ir Ušakovas buvo suprojektavęs trečią aukštą tik tai kampinėje dalyje. Tačiau tai nebuvo įgyvendinta. Esama rezultatą Virginijaus Jozaičio suprojektuota, tai yra užstatytas butaforinis, imitacinis trečias aukštas, atkartojęs antro aukšto formas ir, tas, ir stiklinis ketvirtasis aukštas. Taigi čia yra tokia, na, kaip istorijos falsifikacija šiokia tokia. Keliaukime toliau, link Daukanto gatvės. 1919-ieji Ūkio bankas. Jos steigėjai – broliai Vailokaičiai. Tai buvo antrasis lietuviško kapitalo bankas. Apie kurį istorikai rašė, kad broliai Vailokaičiai tikėjo savo tautos ateitimi, patys steigė banką, kapitalo neslėpdami užsienyje. Ūkio banko lėšomis buvo gausiai remiama Lietuvos pramonė, taip skatinant pinigus cirkuliuoti šalies viduje. Ūkio bankas, kaip tarpukarį didžiausias, tas, kur simboliškai įsigūrė 19 vasario 16, buvo stambiausias, tai jo steigėjais iš vienos pusės buvo ne tik broliai Vailokaičiai, nors paskui beveik kai kas vadindavo, kad Ūkio bankas broliai Vailokaičių bankas, kaip verslo žmonių, bet taip buvo ir signatarai, sakykime, tokie kaip Bizauskas, Stulginskis, vienas iš prezidentų tarpukario Lietuvos. Tai jų supratimas buvo, kad tai tiesiog būtina sąlyga, ne taip, kad aš kažką turiu dar šalia banką. Tais laikais Ūkio bankas tai buvo ne tik kreditų teikėjas, bet ir labai vienas iš reikšmingų investuotojų, kitaip sakant, pirko, steigė ir turėjo akcijų tokiose gerai žinomose tarpukario Lietuvos versluose, kaip maistas, bendrovė maistas, Lietuvos cukrus, linas, spėka ir daug galima vardinti ir vardinti. Pagal turėtą akcinį kapitalą Ūkio bankas lenkė Lietuvos ir Žemės bankus. Turėjo didžiausią skyrių tinklą ne tik visoje Lietuvoje, bet ir užsienyje. Banko skyriai veikė Berlyne, Londone ir Niujorke. Šis pastatas, ši vieta įžymi dar ir tuo, kad iš Daukanto gatvės pusės čia buvo automobilistų klubas ir 36 metais čia vyko tarpinis ralio Monte Carlo ralio sutikimas ir lietuviai dalyvavo, jau nuo 31 metų lietuviai dalyvavo, o 36 metais jis jo trasą ėjo per Kauną ir šitoj kampiniai dalyje vyko sutiktuvės atvykusiųjų. Iš to meto spaudos Vailokaitis iš nieko sugebėjo sukurti didelę ir galingą finansų įstaigą. Amerikos sąlygomis būtų tapęs milijardieriumi, o Lietuvoje tapo tik multimilijonieriumi. Regis lietuviai tarpukariu puikiai mokėjo skaičiuoti pinigus ir buvo laimingi. Ir nebūtinai todėl, kad buvo turtingi. Iš viso tarp žmonių, kurie kūrė Lietuvą, tarpukario Lietuvą, buvo nemažai baigusių tas dvasinės teologinės studijas. Ir jų matyt supratimas apie vertybės, apie atsakomybės, ir taip mano čia požiūriu. Irgi tas prisidėjo, nes galima būti geriausių, kompetentingų profesionalų kokiai nors srity, bet jeigu neturi vertybinio stuburo, prasideda problemos. Na, Lietuva, tai tuo metu, dabar mes čia pasaulio savižudžių čempionai, Japonus pralenkė ir netrodo, kad greitai kažkas pasikeistų. Tarpukariu tai mes buvom žemiau negu vidurkis ir ten rašydavo stebėjos Vokietija, ko jie ten taip žudosi, kas ten darosi, stebėjosi ten kokiais amerikiečiais, kurie per krizę šokinėjo iš dangoraižių, dar kas, na, Lietuvoje sakytų, būdavo tų savižudžių, bet arba psichinė liga, arba ten aistros kažkokie užtemimai, ar garbės savižudybės, ko dabar turbūt nebuvo. Na, kartais tai juokingos, kai vienas Kauno geležinkelio stoties valdininkas 60 centų pritrūko jo ten balansą ir štai viskas, praradau garbę, vadinasi, apsivogiau, paimė ir nusišovė. Šis maršrutas baigtas. Kitoje laidoje stop juostos maršrutas numeris 26. Dienos naujienos 1931. Visiems dikai taisysiu batus po dusį kiekvienam, su viena sąlyga. Sąlygą sužinosite atsiuntę savo antrašą ir atsakymui 60 centinį pašto ženklą.
Laida kuriama patronuojant UNESCO.